Sveiki, bičiuliai, sulaukia dar vienos dienos, man tai dienos tirpsta kaip nežinau kas ir viskas. Daiktai sukrauti. Tai iš tiesų vargau su rankiniu bagažu, nes labai daug sveria mano baterijos ir dronas. Tai dabar jeigu su tą mintim, kad iš rankinio bagažo išsiemu savo drono, krepšį, kas yra leistino, kiek turėti lėktuvę, ta prasme, rankinį bagažą plus kažką rankoje, ten yra nurodyti matmenis, bet drono dėklas tikrai telpa ir nėra limituotas svoris. Tai va, apie ką eina kalba, tai čia dar įsidėjau savo powerbank, kurie normaliai sveria. Tai jeigu šito nelimituojam, ta prasme, neskaičiuojam, ir jį tiesiog atsinešiu taip rankoje, tai mano kuprinė svers 6 kg 300 gramų. Neblogai. Tai šitas registruotas bagažas, kas bus mano pagrindinė kuprinė. Tai šitas mažylis yra nei daug, nei mažai 18 kg. Tai iki 20 net nesiekė, o šiaip turiu 23 kg, tai dar net galėčiau pakrauti. Ir dar truputį pakrausiu. Apranga yra, dabar dar čia kas keliausi Čilę kartu su manimi, truputį kaip dovanų, tai kaip, dėl kaip praeitės nežinau, bet bus dar pilki ir juodi marškinėliai, tai na, čia tiesiog kam bus proga padovanoti, padovanosiu tenais žmonėm, atėsiu džemperiuką ir tenais mano vardinis. Tai va dar, ta prasme, susidarysi dar keli šimtai gramų į tašės, bet, galim dadėti maksimalį kilogramą, vis tiek net 19 kilogramų neturėtų perlipti. Su ir apranga papildoma, šiandien tai, ką aš apsirengsiu į kelionę jau, ta prasme, į skrydį, čia jau bus mano apranga visa. Ir iš tiesų daugiau nieko čia ir nelieka pas mane. Viską susirinkau, nes atsibodo, tai truputį ten bagažo išsimėtęs. Nu žodžiu, dabar jau kaip ir kiekvienas laidelis sukrautas, susuktas, sudėtas. Jei ką būsiu pamiršęs, tai vadinasi nebus toks ir svarbus dalykas. Nes svarbiausius dalykus tai jau susidėjau. O šiaip, ką žinot, tai svarbiausias dalykas kelionėje tai yra piniginė ir pasas. Piniginė ir pasas, tai čia. Nors ne, gal drįšiau teikti, turbūt šiais laikais skraidant va taip, visgi turbūt vos ne gal svarbesnis yra COVID testas negu pasas, nes turbūt jo net gal pirma prašys negu paso. Nu čia gal labiau džiaukas, bet COVID testas tai turbūt trečias kaip daiktas eina prie reikalingumo. Dabar ką reikės padaryti, šitą įgrūsti į šitą. Mama atveš maistinės plėvelės, susuksiu ir bus paruošta šitas kelius ant nugaros. Na ir vakar, ką jums parodžiau, ką padovanojo Egidijus, tai šiandien surinkau. Visa tai atrodo taip. Ir aš taip galvau, kas čia yra. Pasirodo, čionais yra toks kaip ugniakuras laužavietė. Ir net žmogus padarė video ir parodė, kaip jisai čionais visą tą gamina procesą. Tai čia taip gaunasi, kad gal reikia mest malkelės. Užsikuria liepsnelė nedidelė. Tada belio kokio lauko puodą dedi, užkiti vandens. Ir pasidarai kavos. Tai čia jis tų kavų pridėjo, ten dar yra daug, bet šitai... Galvoju, pasimsiu Afriką. Visai geras kvapas. Taip atrodo surinkta, o jis atsintė 2. O taip atrodo nesurinkta. Tai čia
Šitų plokštelių taip susideda, iš viso 270 gramų, plus tas dar apie 400-300 gramų, kad kažkas bendroje sumoje virš 600 gramų gaunasi komplektėlis. Čia irgi bomba, pasižiūrėjau video tutorialą, čia bam, nusiema, jeigu nori, viskas ant magneto, bam, čia užsistato, čia guma, tai žodžiu, to nesubraižo. Nu, žodžiu, tokie pribumbasai atrodo, kaip ir paprasti dalykai, bet funny. Čia, aišku, išsiema, čia kavos įsipili, nu, ta prasme, jau arabikos. Nu, čia pasidarė kavos, susisuki. Bet aš net atsimenu, buvau matęs straipsnį, kai už panašų principą grinderį, žmogų pagavo ir vos ne ten pripaišė, kad jisai ją naudoja marihuanai susisukti. Ta prasme, susismulkinti, tai irgi ten buvo problemų žmogus. Tai čia gal tokio atveju, nežinau kaip lėktuvė. Va. Nu, blemački, nežinau. Ir dar yra, va, šedelį, ta prasme, dar teptukas yra ten įsivalyti, dar pridėjo degtukų, kurie vanovėjo gan atsparus. Ir aš ta žmogus, kur, nu, aš kaip plaukiau Dunojumi, tai per 4 mėnesius, pasakysiu atvirai, arbatos pasidariau kokius 3 kartus. 3, gal 5 kartus. O čia kavos. Tai aš šiaip nesu ta žmogus labai, kuris ten kažką darytųsi taip. Aš netingiu maisto užsikaisti, o čia dar kavą specialiai pasidaryti. Nu, tai bus toksai iššūkis, sakyčiau, man pasimčiu tą įrankėlį, visą servisiuką, nes dar ir iš tos pusės, kad kava varo skysčius, o kalnuose tai skysčiai yra velniškai svarbu, nes tu kiekvieną gramą mililitrą ant savęs tiesiesi. Tai kavos ten pačiuose kalnuose tai tikrai negersiu, bet šiaip kaip haiko, kokiam haikinime, tai jo, why not? Tai taip. Išbandyti, aišku, čia su va susidės visai kompaktiškai. Šitas į šitą įsideda, kiek mačiau. Šitas įsideda šitą. Taip. Kavos. Nu ir viskas. Dugnas kiauras, tai žarijos išbirės. Čia malkas didi, čia liepsna eina. Išgraviravo mano logotipą. Lietuvos himną. Sako, per kovo 11 jau galėsiu užsikurti. Žiauriai gerai atrodo. Jo, dabar ką, reikia truputį lengvos spakojai. Nes dar jinai biški ištinus, dar jaučiasi, bet visai neblogai. Jau vaikštau, jau bėgioju, šoknėju, viskas gerai, po truputį guzas tas mažėja nuo arklio. Tai jau praėjo mėnesis laiko, gal net jau daugiau. Kaip Renaldas ir sakė, sako, susikrausi daiktus visus ir paskui iš kampo į kampą vaikščiasi, neturėsi ką veikti. Sakau, ne, aš jau susigalvoju kažką naujo, prisigalvoju veiklos. Šiaip būčiau gal šiandien išbandęs tavo visą greinerį ir naują kavą kur nors gamtoje užsikūręs, bet jau Per tams. Čia geras veidrodis. Dar dienos net tiek ilgos, kad galėčiau vakare išeiti kažką pafilmuoti. Čiliai bus ilgos dienos. Kažkur šiaip tikrai ilgesnės, juk ten dar vasara. Lentynėlės aptuštėjo, susirinkau elektroniką. Šitos kameros liks jaunėjimu. Dabar tik beliko failus susikelti iš Windows'o į Mac'ą. Ir ramė galvo. Tada kaip ir būsiu pasiruošęs palikti Lietuvą. Gero jums vakaro, ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Susimatysime rytoj, kaip visada. Peace.